Sveika, mano vardas Elvyra. Aš esu iš Vilniaus, man 19 metų. Mokausi Vilniaus pedagoginiam universitete, antram kurse, ekonomika ir verslo pagrindai. Nežinau, aš ir tai jau labai seniai žiūrėjau šitą projektą, man jis buvo įdomus. Ir va vieną dieną išsiunčiau nuotraukas ir va mane atrinko ir dabar su čia fotosėsiu. Manau, gal pasiseks. Nežinau, visi gal sako, kad krūtinė, nes net natūrali, nemaža, nežinau. Mano idealaus vyro figūra turi būti sportiška, bet ne per daug tikrai. Turi būti aukštas, labai patinka tamsus, kad būtų mielas, kad rūpestingas, draugiškas, geras, nu ir aišku simpatiškas. Šokiai, man tai yra tiesiog hobė. Nežinau, nenoriu toliau kažką tai siek su šokį, nes aš noriu kažkokio tai rimtesnio darbo pastovaus, tokio, kad nesidėti vietoj, pavyzdžiui, ten sekretorio, administratorio, lipti karjeros laiptais ir taip toliau. Dėl to dabar vaikštų ten visokius kursus, kad gaut ten kažko tai daugiau, kad gerą darbą turėti tiesiog. O tada jau po to šeima, ten labai noriu daug vaikų turėti. Tai va. Turiu, mes draugaujam 5 metus, bet mes skyrėmės, taikomės po 10 kartų, jis nežinau, ar gausit kas nors iš vis, nes jau 5 metai. Blondinė klausia blondinės. Klausy, gali man išversti I don't know? Kita galvoja, atsako, aš nežinau. Kita atsako, keista, nieks nežino. Ne, nesportuoju. Pas mane kažkaip tai vat išeina, kad žiemą pastorėjau, o vat vasarą, pavasarį jau kažkaip tai pradukus. Čia kažkaip tai savaime nėra, kad ten nevalgo ar dar kažką tai. O le le, normaliai? O le le. Oh là là.